bombarduoja stresai. Ateikite į mūsų būrimo saloną. Upelių energija. Čia mes jums išbūsim ateitį. Iš stebuklingų kavos tirščių. Surinktų eskimų šamanų laukuose. Spiritus nigrum faciatum. Ir futurus est. Dunkel. Viparus est. Apsilankę pas mus, būsite ramus dėl savo ateities. Štai, skambinkite šituo numeriu ir jums nebereikės rūpintis dėl savo ateities. Ir nebės turėsite stresą. Ir futurum esilorum est.